Taigi, tęsiant praeito video temą apie tai, kokį galingą įrankį mes turime savo rankose kurti gyvenimą. Tai yra savo mintis. Ir šį kartą pasidalinsiu praktiką dėmesingumo ir pastabumo savo mintims ugdymui. Jeigu norime pastebėti mintis, tam, kad galėtume jas pakeisti, ši praktika yra būtina. Ir šią praktiką pavadinsiu meditacija. Ir tame nieko mistiško. Kaip laviname ranką dailyraščiui, kaip laviname bet kokį įgūdį, taip reikia lavinti ir dėmesį savo mintims. Pastebėkite, kiek esate sąmoningi tam, ką galvojate. Kiek pastebite tai, ką galvojate. Ar gebate save pagauti čia ir dabar, kad štai, jau dejuoju, jau skundžiuosi, jau prognozuoju, kad žinau ateitį, kad man nepasiseks, jau kalbu su savim, kokia aš čia nevykus arba kaip man nesiseka. Tai ir yra tos akimirkos, kuomet laikas sustoti ir suabejoti šitomis mintimis. Ir nepaisant to, kad jau 30 metų galbūt savo pasakojame, kaip mums nesiseka, o kaip kitiems sekasi. Čia ir dabar, šiandien, galite pradėti savo pasakoti naują istoriją. Žinoma, būtina sąlyga – pastebėti, gebėti save pagauti tomis akimirkomis, tais momentais, kai kalbate ir pasakojate savo tikrai ne tai, ką norite savo gyvenime sukurti ir turėti. Taigi tam gali puikiai pasitarnauti meditacijos skirtos dėmesingumui lavinti, koncentracijai. Taigi ką reikia daryti? Pirmiausia, išsirinkti vieną objektą, į kurį medituosite. Lengviausia tai yra kvėpavimas, nes jis visada čia, visada su mumis. Tačiau tinka absoliučiai viskas, kas jums rezonuoja. Išbandykit ir pažiūrėsite, kas jums lengviausiai sekasi. Tai gali būti vėjas, tai gali būti lietus, tai gali būti tušinukas, tai gali būti žvakė, tai gali būti stalas, kėdė, žiūrėkit į ką tik norit. Aš rekomenduoju įkvėpavimą. Užduotis yra pastebėti ateinančias mintis, kurios blaško, ir grįžti dėmesiu į meditacijos objektą. Dėmesį gali tekti grąžinti nuo minties į pasirinktą objektą 100 kartų. Čia ir yra treniruotė. Mintis taip geba įtraukti, kad atrodo tik captų žodegos minčiai ir nusekam paskui. Nuo visiškai nekaltos, o ką šiandien gaminsiu valgyti, į tai, kaip sekėsi vaikui darželyje, arba kokie darbai laukia, arba ką dar pasakysiu kolegai, ir eilė kitų darbų padarome savo mintise. Dalį minčių gali būti net nepastebėsim iš karto, nes pavyzdžiui, o, man visai jau gerai sekasi, irgi yra mintis. Šitą praktiką rekomenduoju daryti kasdien. Nusistatyti žadintuvą, tarkim, 5 minutėm, jeigu 5 atrodo per daug, 3. Ir laikui bėgant didinti. Iš karto kviečiu nusiteikti minimum 3 mėnesiam. Žinau, mes norime visada greito rezultato. Šioje vietoje, kaip ir visur gyvenime, kantrybė yra dorybė. Šita praktika puikiai tinka ir atsipalaidavimui. Tarkim, pastebėsite save, kad esate suirzęs, kažkas nepasisekė, išgirdote nemalonę naujieną. Nukreipkite tuo metu dėmesį į kvėpavimą. Nuo tos istorijos į kvėpavimą. Taip, galėsite grįžti prie tos istorijos, ją narplioti, bet tas kelias minutės, kurias paskyrėte laiką meditacijai, grįžkite į kvėpavimą. Pamatysite, kaip pamažu rimsite ir tai bus nuostabus įrankis nusiraminti ir atsipalaiduoti.
esu įrašiusi meditaciją koncentracijai į kvėpavimą. Ja galite susirasti mano YouTube kanale įvedę Simona Bjainen kvėpavimo meditaciją. Kviečiu išbandyti. Tai bus didelė dovana sau.